Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Antrasis Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės pusfinalis Šiaulių arenoje startuos jau už kelių akimirkų. Visiems jums tariam, nebūkite pasveikinti trečią vietą finalo ketvirtuose. Ir pernai jis liko antras. Kaip tau įspūdis? Tikrai ne Marinas Maričius, kokia baimė buvo išgirdus apie šio krepšininko atvykimą. Ignas Brazdeikis, kaip užvest publiką. Tikrai buvau nusiteikęs daug skeptiškiau išgirdęs, kad didžiai sesijai bus šiame finalo ketvirtyje. Gevarijus Geis, ima kamuolį. Relikas veržiasi į būdos aikštelę. Bus perdavimas Nikola Popovičiui. Paulinas Birutis. Prieš Gabrielį Baldūną, nugara į krepšį rungtyniauja Birutis. Gerai atmestas kamuolys ir čia puikiai. Lietuvių trijulė. Ilgokai nesiskiria su kamuoliu. Čia rizikingas perdavimas, bet kamuolys pasiekė Baldūną ir Baldūnas gražiai suranda Gigi Golovaną. Nepralaimėtų pusfinalių. Taip, visko būna. Tomas Dimša iki galo, tu taškaip. 10 sekundžių, 7 metlės kabelio išpūliai, Golovanas bando smukdyti su Šmitu. Ir provokuoja Latvio pražangą bei pelno. Bandė savo mobilumu pranokti Rolandą Šmitą, bandymas buvo nesėkmingas. Dar viena pražanga ir dar sėkį nespėja prasieną. Golovas baudos aikštelėje, perdamas Lekavičiui. Kaip gerai įvertino situaciją Lukas Lekavičius. Tas pirmasis prasieną. Dar kartą klysta Lietkabelio komanda, Žalgiris dominuoja pirmosios dalies pabaigoje, Brazdeikis, Biručiai, Birutis iš viršaus. Biručio, bet varžovo sumanimą perskaito Nikola Popovičius, o čia Manto Rupštavičius prašė perdavimo iš Džemelo Moriso, amerikietis buvo nusiteikęs atakuoti pats, o čia uždaro liftą Kauno Žalgirio ekipą. Jie tokie pakankamai draugiški metikams. Puikus Gedimino Reliko judėjimas be kamuolio. Čanatui turbūt nusilinks paskutiniai blokai nuo pakaušio, matant tokį aplaidų savo komandos žaidimą po savąją lentą. Ulemėja. Geras perdėjimas ir gerai atsidengia Georgi Golomanas, ne pirmą kartą šiandien jis. O dėkui dievui, nieko nenutiko. Jam čia Maltūnas ima kamuolį ir pelno dar du taškus. Todėl ką tik prisiminiau tą legendinį YouTube vaizdo įrašą apie tai, kaip banditai ranką išlaužė. Nežinau, ar štai apie ką šneku. Šitok turėsim priminti po rungtynėmis šiame pusfinalyje, bet intriga čia gali vėl grįžti visų gražumų. Žalgiris irgi katastrofiškai mėtė iš trijų taškų zonos. Tai gali. Panevežė savo Merlės Gabelis gražinti intrigą iš šias rungtynės, tiesa tam reikia nepraradinėti kamuolių, tam reikia efektyviai gintis nuo varžovų greitų atakų, tam reikia neleisti Laurynų. Kulame lieka su Laurynų Birudžiu. Labai reikėjo Lietkabeliui taiklaus metimo. Tai ir naudingumo balų prisirinko. Rolands Šmys! Pusiau neištariu. Vykdyti savo taurių kolekciją. Tiesa, šį įsigyti ne su Prienų, o su Jonavos klubu.